Labas, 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 labas. Šiandien žaisime Garry modą. Tralalalala. Brum, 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 brum. Jezus, mano. Tai ko aš čia važiuoju? O, gerą mašiną turiu. Varau kaip su tanku. Oi, biškį kalną įpuoliau. Va, tiesiai. Čia reikia sukti į dešinę. Oi, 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 kalinguoja viskas. Kažkia buvo kažkoks krūva. Negalima paliesti ant iškių. Nepalėtėm. Būčiau į orą išliekęs. Koks būtų, bet jeigu stipriai būtų. Važiuoju, va, 60. Nu. Oi, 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 oi. Jau labai tik kaipiukai. Į kalną vos, vos įtraukiam. Tariau sunkiau. Važiuojam vandens yra. Per vandenį varysim. Varom per vandenį, per spyglius. O, 50. Staliukas. O, oh my god, kas čia tokie, kas čia? Baisu važiuoti jau. Akmenis. O, oh my god, čia reikia apsisukti turbūt. Ai, į akmenį puoliau. Gerai, kad variklis neslūžo. Lazeriai kažkokie. Kas čia tokie bus dabar? O, jezau, jezau, jezau. Kas čia vyksta, kas čia vyksta? Žiūrėk, ratas. Kas čia vyksta, kas čia vyksta? Kur, kur varyt? Man atrodo, aš ratų nebeturiu. Lipu iš mašinos, pažiūrėk. Oi, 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 oi. Varau be mašinos. Varau be mašinos. Vieną pasimsiu, nešios. Ne, tu nesinesi, matai. Nesinešu, nenori jisai iš paskusiai. Kas čia yra? Jau patai, tai čia. Varau, bėgom prabėgsiu, pabaigsiu gerai šitą levelį. Varau, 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 varau. O! Pas tave, vajau. Oi, atsimušiau į sieną. Nu ir finišą, finišuoju dabar. Finišuoju, finišuoju, finišuoju. Ne, profesionalą pačiapavau. Ate.